Turbūt turiu labai džiugią naujieną. Lietuvoje atsirado antras vienaragis. Nu, tai čia toks startuolis, kurio, pelnas, kurio vertė pasiekia tik liuojant. Žiūrėkit, čia čia vienas milijardas. O tai kodėl čia tokia džiugina naujiena? Nu, tai rodo, kad investicijos į Lietuvą nesustoja, net esant tokiai sunkiai geopolitiniai situacijai. Kaip tais mes užsiklinės su tais startuoliais? Ar yra Lietuvai bent vienas finišuolis? Eh? Labas rytas, rytų žėlės. Oh. Atsiprašau, iš naujo. Mahė. Esu trys. Labas rytas, rytų žėlės. Kaip smagu, kad žiūrite ryto kastinį. O jei koks nors namiškis dar staudžiai įlygis susukęs, tai gritėk į kuo stipriau, kad mūsų laida jau rodo. Aišku, turėtumėme dabar kalbėti, kad greitai vylikos ir dabar yra didžioji savaitė. Tačiau pažiūrėjau aš į kalendorių ir pamačiau, kad šita savaitė visiškai prasta didžiu. Septynios dienos nuo pirmadienio iki sekmadienio. Todėl nusprendžiau pirmą kartą šitoje laidoje pakalbėti apie pinigus. Žinau, kad skamba keistai, bet bus dar keista. Aš jau kaip pasakysiu, kad apie pinigus kalbėsime su etnologe, Lietuvų kalbos instituto tautosakos skyrių specialiste, onomatopėja Abdu Kelkšai. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Nepaprastai malonu man iš tiesų čia būti. Visada buvau jūsų laidos, nerandu netinkamų žodžių. Taip. Žiūroviai. Tikriausiai per žinias dauguma jau girdėjote, kad Lietuvoje atsirado antras užragis. Vienaragis. vienaragis. Aišku, dabar pasakysit, kad reikėjo kokį peltanavičių ar marų čiapūly pakalbinti, bet tema visai ne zoologinė. Kalbu apie startuolius. Verslo įmonės, kurių vertė pasiekė milijardą dolerių. Lietuvoje jau yra dvi tokios įmonės, vadinasi, du vienaragiai. Taip, ekonominių ar investicijų požiūrių tai yra puikina naujiena Lietuvai. Deja, etnologinių požiūrių tai yra košmaras Lietuvai. Kodėl? Ai, kad a, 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 du vienaragi yra patinai ir nesusilauks vienaragiukų? Ne, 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 ne dėl to. Juolabiau, kad vienaragių veisimas yra toli gražu, ne tai ką aš gerai išmanau. O tai kur problema? Jūs bijote, kad tarpusavėje viena ragiai susikaus dėl teritorijos ir tai vienas kitą nugalabis? Ne. Vienaragiai yra svetimi mūsų kraštuose ir aš kas būna apie tai, kad jiems čia yra kažkoks tai netinkamas klimatas, o apie tai, kad mūsų tautos sakai viena ragiai yra nebūdingi. Prisiminkite nors vieną lietuvių liaudies pasaką, sakme ar padavimą, kurioje būtų minimas viena ragis. Neprisimenu tokių. Todėl, todėl neprisimenu, kad nėra. Nėra net trumputis lietuviškus patarlės su vienu ragui. Žemaitė tai tikrai neturi. Čia galiu galvą gudyti ir pinigus statyti. Visų žemaitiškus posakius moku atmintinai. Nėra ten vienu ragio. Arklių yra, bet nei vienu su ragų. Todėl aš ir sakau, kad vienaragis yra. Invazinė rūšis mūsų etnologijoje ir mitologijoje. O jūs tikriausiai žinote, kuo, kuo yra pavojingos tos invazinės rūšis. Vienaragiai gali išstumti čia nuo senų esančios mitologinės būtybės. Tai jūs norite pasakyti, kad vienaragis yra toks pat pavojingas kaip sasnaustis barštis, grundalas ar paprastasis meškietas? Be abejo, mes esame labai, labai apsileidę šiuoje srityje. Pavyzdžiui, pas save prisileidome trolių. Dabar pilnas, pilnas internetas yra jų. Trolinimas yra populiarus jų užsiemimas. Bet juk trolis yra tokia pati invazinė rūšis. Jis pas mus atklydęs iš skandinavų mitologijos. Ir yra visiškai išstumęs lietuvišką, paužeminį kštuką barzduką. Barzduką! Taip, barzdukai yra mūsų troliai. Bet ir šitų nelikia, nes viską užėmė ir ak. Jie patys troliai. Bijau, kad tas pats nutiks ir pradėjus pas mus aukti vienaragiams. Mhm. Bet įmonės vadinasi vienaragiais tik todėl, kad tokių įmonių vertė pasiektų milijardą. Nėra daug. Tokios įmonės yra retos. Kaip vienaragiai. Tai tegul būna tie vienaragiai Amerikoje ar Prancūzijoje. O Lietuvoje tokie sėkmingas, bet retas įmonės galėtume vadinti kitaip. Jei jau taip norime pabrėžti retumą, tai vadinkime baziliskais. Bus ir puikus ryšys su Vilniumi. Pritarčiau. Mums viena ragys, kai mes turim te vieną ragį, devynis kartus geriau. Taip, lietuvių tautos, sako jie, išraguotų būtybių yra tik tai pinčiukas, ar ne? Taip. Tada yra karviai žiboti, kurie ga, ne našlaitai, sigutyti. A, todėl jūs sakot, kad ekonomikai viena ragys, o etnologijai ragas? Jau, jau ir taip nevilti varo, kai matau lietuvos vaikus besižavinčius visokiais Batmanais, halkais, torais. Ir nuostabiai moterimi. O kur mūsų įlietuviški superherojai - milžinas džiugas, galingoji neringa ir jos mylimasis norsuolis Naglis. Tai palaukit, aš jau, jau nekalbu, kad visi žino, kas yra ponas Bynas, bet ne kiekvienas gali parodyti, kur yra Rambinas. Bynas. Tai gal grįžkime prie savo jėruliškų šaknų. Taip, tik tai priminsiu, jo geležinis vilkas, atsirado 700 metų anksčiau nei geležinis žmogus Iron Man, jie? Yeah? Jie, yeah. o tai kaip jūs siūlytumėte tada pervardinti startuolius, jei ne vienaragis? Aitvaras. Puikiausias žodis, puikiausias terminas, puikiausias personažas. Ką daro aitvaras? Jis neša turtus. O kas yra vienaragis? Startuolis, kuris pritraukė milijardą investicijų. Taigi čia yra vienas ir tas pats. Grįžti krūžių. Taip, kad pasveikinkime Lietuvą ne su tuo, kad čia yra jau du viena ragiai, o kad Lietuva yra mažiausiai du veikiantys aidvarai. Kaip gerai pasakit, kad nieko čia daugiau ir nebepridurs. Palinkėkime lietuvai dar daugiau įtvarų ir investicijų. O aš dėkoju etnologijai, technologijai, onomatopijai, apdulkė apšaltė. O kitoje laidoje, brangiai, domėsimės, kiek dienų po vylikų dar galėsime valgyti marbučius, kad nereiktų o, taip skrandžio plauti. O, taigi, susitiksime.